Skibiribai, štai ir video, kur visi man tiek uždavė klausimų. SD Invicta, kas tai, kur, kaip, kodėl, kas, Simi, paaiškink, kas, tu žaidi toj komandai, kas tai yra iš vis? Tai šiandien aš atsakysiu į visus šitos klausimus, o mūsų SD Invicta pristatymo epizodą pristato. Matai, pristato eneba.com, kur geriausius gėjimus nusipirksite jūs savo, savo draugui, mamai, tečiui, sūnui. Nu, you name. Kam nori, tam nupirkit. Panaudokit kodą svarbiausia, įsigykit geriausių gėjimų. Pažiūrim, ką mes turim, pavyzdžiui, papildymai. Steam kuponą. Bam, galit nusipirkti. PlayStation, bam. Netgi skirtingų šalių yra UK, International, žiūrėk. Gyvenat kur čia? Rusija ar Prancūzija, žiūrėjau, biškį susimaišiau. Nesvarbu. PC žaidimus galit browsinti kaip norit. Origin žaidimai. Pam pasispaudžiat. Wow. Gal žaidimas nepatinka, jūs galite iškart Enebos puslapį įsijungę tiesiai į žaidimą, galit pasižiūrėti. Fotkes in-game, trailerius, in-game gameplayus ir taip toliau. Viskas yra čiki-briki pagalvota. Taip pat galit nusipirkti daiktų, kurių žmonės nebenaudoja. Pavyzdžiui, perėjo geimą, jie jį parduoda. Arba pats tu perėjo geimą. Parduok, kam laikyti jį. Visi linkai video aprašyme ir jeigu perkat naudojat kodą, svarbiausia, kad gautumėt papildomos nuolaidos. O dabar, kas ta SD Invicta? Gerai, pirmiausia, pradėkime nuo to, kad aš buvau šiek tiek skeptiškas dėl šitos komandos. Skeptiškas ne dėl to, kad nepasitikiu šitą komandą, o skeptiškas dėl to, kad nebėra papildomo laiko pas mane dar ir komandą managinti. Bet vieną vakarą vienas žaidėjas man parašė asmeninę žinutę. Vulstas, kuris dažnai ateidavo pas mane irgi per streamus pažaisti ir taip toliau. Ir mes visai gerai susibendravę per paskutinius metus buvom, tai jis man parašė žinutę. Rašė žemaitiškai, tai gal ir žemaitiškai ir skaityti, nes didžioji dalis komandos yra žemaičiai. Sveiks! Galbūt Lietuvos jaunimu norėtum padėti plėsti e-sportą Lietuvą. Esam susirinkę komandą, mes trys esam Lietuvos moksleivių čempioną, o kiti du jau tur patirtais įsėjai lygo. Nu, į kažkurį dar tur patirtais LAN. Kur ir mes galbūt norėtumėm dalyvauti, bet ten visi tokie turnyra, įsėjai Open lygą, į tep toliau kainau pinigus. Nu, mes daudumėm kažkiek įvairumą ir tau kanalau, galėtumėm pažaisti ir pasistengdėm, kuo geriau sužaisti savo žaidimus ir panašiai. Kanalą pavadinim čia jau galėtumėm sugalvoti patys ir tep toliau. Tai tep galėtumėm praplėsti Lietuvos e-sportą. Nu, gal į tavo kanalą sekėjus. Jeigu bent kažkiek sudominau, raštelk, pakalbėsim per Discordą, galėsim pakalbėti plačiau. O jeigu rimta, negalvo, ką mes čia galvojame iš tavęs pasipelnyti. Tai va, turėjau tokį idėją, nes Lietuva dar nesumatys, kad koks YouTuberis turėtų savo Counter-Strike organizaciją. Ir aš tą žinutę perskaičiau hybridę vakare vėlai ir galvoju, žadėjau tą pačią naktį jau gulėdamas lovai po streamo ar po game ar po kažko gulėdamas. Galvoju, atrašysiu, blemba vulstukai, sorry, seniukai, žinok, visai norėčiau padėti, bet, nu, neturiu laiko. Ir atvirai, to laiko nėra, nebent tu kažką pasiemi. Visada pastatyk save į nepatogią situaciją, nes svarbiausia daryti. Galvoju, nieko nėra. Rašysiu, išmiegosiu ryte, atrašysiu, kad, nu, deja, bet gal kitą kartą ar kada nors, kai bus daugiau laisvo laiko. Ryte atsibūręs mastau visai kitaip. Kartais kaip ryte norėčiau patarti ir jums. Išvalykit savo smegenis, niekada nedarykit greitų atsakymų. Permiegokit, persapnuokit ir kitą dieną mąstysit visai kitaip. Ir tada ryte aš atsibudau su ta mintim. Guliu lovoje ir svarstau, dėlioju mintis, dėlioju ateities planus, kur galime mes nueiti, ką mes galime padaryti ir galvoju. Damn, let's fucking do it. Ir atrašau Vulstui. Let's go, let's do it. Važiuojam. Ir nuo ten viskas prasidėjo rutuliuotis. Tada jisai supažindino su komanda. Gal mes nuo šito ir pradėkime. Pirmiausia, pristatau jums komandą. A, ir visur komandų jūs matysit mano niką, mano logotipą irgi, kaip aš ten esu, bet aš nesu komandos žaidėjas, tai aš tik noriu perspėti. Blogiausiu atveju, kadangi jie yra tik 5 ir vienas susirgtų, galbūt negalėtų, gal kažkas atsitiktų, tai blogiausiu atveju Dini jau įžengtų į aikštę, bet aš jau jiems hebrai aiškiai pasakiau, kraštutinumo atveju aš eičiau žaisti. Aš noriu tik tais būti komandos galva, įkūrėjas ir let's go like that. Tai jūsų dėmesiui komanda. Gal ir pradėkim tada nuo Vulsto, kuris ir parašė žinutę ir suorganizavo šitą susitikimą. Tai pažiūrim jo profiliuką. Gerai, Vulsto rankas Lietuvoje yra not bad. 282. Bet kas man patinka pas Vulstą, jeigu mes paspausime jo stats, tai jo headshot average. Paskutinių 20 geimų 63%. Tai nežinau, mano nuomonė tai yra tikrai aukštas ir geras headshot ratio. Bet štai, pirmas žaidėjas yra Vulstas. Visų žaidėjų linkus paliksiu video aprašyme, lygiai taip pat kaip paliksiu ir kitus linkus, apie ką šiandien pakalbėsiu, apie turnyrus, kur žaidžiame ir komandas ir bla bla bla. Visus linkus rasit video aprašyme, galėsit pasispausti, pasižiūrėti ir patys. Sekantis žaidėjas, mes keliaujame į Džiko. Džiko yra 167 rankas Lietuvoje. Mamen, rimtas bičiulis. Ir pažiūrim statsus. Sakė, Simi, nerodik mūsų statsų, kebra. Per pristatomą į video mums reikia
pasikelti, mes dabar to feisto biškį nelošėm, čia treniravomės, darėm planus, taktikas kūrėm, kokius mapus žaisim, kaip žaisim, mokinomės smokus tos ir neprisidėjom, žinai, nepasiruošėm. Sakau, hebra, viskas gerai, nes tecai kalba, o atliktas darbas. Ir jie pažadėjo, kad atliks darbą kokybiškai. Šio video įrašinėjimo metu mes jau esam sužaidę du gėjimus, čia aš užbėgsiu įvykime šakiu. Vieną dėją pralaimėjom, kitą laimėjom. Šitų gėjimų highlights, arba labiau gal recaps, apžvalgos, bus jau greitai, už kelių dienų ir vienos, ir kitos. Jūs tai galės pamatyti, kaip sekėsi. Čia mes turim apie 20 average kill ir 50% headshotai. Tai irgi yra not bad, not bad. Turime GQ, kuris yra techniškai po manis eina, bet... Jis yra komandos avapiris. Gerai, paliekam tą mano avapo šnekėjimą ir šnekas kitiems kalboms. Tai aišku, jo, pavyzdžiui, headshot ratio tikrai bus žemesnis, yra 33%, kaip ir priklauso avapiriui. Bet kilų įsūdo po 21 kilą per game, tai average yra neblogai. Samiokas is the next boy in the building. 7% win rate'as. Kyla. Reiškia, stipriai kyla, bičiulis. Stecai, turim 20? 23 kyla. Tai Samiokas pas mus yra frageriukas per paskutinius 20 game'ų. Bičiulis ėjo pašaurėti. Ir paskutinis pas mus yra Darkas, kuris yra irgi 312. Kažkitų nepaminėjau, man atrodo, kelinti Lietuvoj. Pasispausit, pažiūrėsit profiliukus. 312 Lietuvoj, stecai pas Darką. Bam, bam, bam. 18. Ei, Darkį reiks susimti. Ne, jokauju, seniai, viskas yra good. 4% headshot. Tai tas yra labai gerai. Tai va, pristatyta jums komanda, aš nestatau savęs kaip komandos nario, aš sakau, statau labiau save kaip komandos įkūrėją, organizatorių ir taip toliau. Tai va, štai jums ir pristačiau komandą. Toliau pakalbėkime apie komandos planus. Ką mes esam suplanavę? Pirmiausia, nuo ko viskas ir prasidėjo, mes užregistravom komandą į Isėją Open League. 40 Isėjos turnyras ir mes čia, kaip ir matot, įrašinėjimo metu žaidėme pirmą žaidimą prieš Lietuvos komandą, šautautas Lietuvos komandai, kuri yra 15 minučių Force Gaming, Mausas, šautautas Mausui, nes jisai ir paskandino mūsų komandą, nes užvidėjo bičias tą game labai gerai. Tai mes apie žaidimo apžvalgas pakalbėsim vėliau, tai tik norėjau pašautautinti mūsų varžovus lietuvius, nes mes vis dėlto keliam e-sportą Lietuvoje. Tai kad ir varžovai, bet šautautas jiems. Tai deja, bet mes jiems nusileidom pirmą game. Antras game'as buvo SD Invicta prieš Team Gentlemen's ir čia buvo įdomių istorijų. Apie tas istorijas sužinosite game recap video. Tai čia paėmė pergalę, kaip sakė, kaip juokavo, pralaimėjom 9-16, bet po to ir laimėjom 9-16. Ir turime jau du paruoštus game'us, kuris bus vasario 8 ir vasario 10. Aišku, laikai gali skirtis, bet jeigu jūs norite labiau sužinoti apie pačios komandos Isėjos profilį, linką paliksiu tiesiai į mūsų komandą, kur jūs paskrolinę į apačią galėsit visada atrasti grafiką ir kaip sekėsi sužaisti kitus game'us. Viskas, ką reikia padaryti, tiesiog paspaudžiat ant to žaidimo datos ir čia jums netgi išmes sužaistų žaidimų statistikas. Žaidimo žaidėjų highlightai, GQ 13 VP kills padarė ir taip toliau. Kiti visas pilnas statistikas irgi galite rasti. Sekantis turnyras, kuriame užsiregistravom, yra SC lyga. Nežinau, ar yra paskelbti tvarkarašiai, bet lyga prasideda 11 vasario. Ir mes dar turime keletą dienų, tai game bus daug daugiau, bus kartu ACC'e ir SCL lyga. Čia jeigu norėsite surasti, va, mūsų SD Invicta užregistruota. Ir jeigu jūs norite surasti informaciją apie mūsų komandos profilį būtent šiame turnyre, galite pasispausti SC lygos linką ir susirasti ir pėjų čia... kas čia pakomentavo? Katka, šautautas, bahūrai, judat kaip vyrai. Šautautas Katka, jau on komandas yra pakomentavęs, maladėts. Ir 21 peržiūrėjimas profilio komandos. Nice, nice. Kol kas statistikos jokios nėra, nes lyga dar neprasidėjo ir neturim sužaistų ne vienų varžybų. Taigi tokie yra žaidimo planai su komanda, kur mes žaisime. Gal dar užsiregistruosime ir į kitus turnyrus. Kokie yra mano planai? Kitų planų gal netgi komanda dar nežino. Tai jie žiūrėdami šitą video turbūt išgirs kažko naujo ir smagaus. Kadangi aš iš savų finansų paremiu būtent šią komandą, aš sumokėjau jų abiejų turnyro registracijos, 3 mėnesių narystės Isėjos lygoj ir taip toliau. Pažiūrėsim, kur tai nuves, aš tikiu, kad bahūrai padarys ir planai yra įdomus. Pavyzdžiui, jeigu jie gerai pasirodys Isėjo lygoj, vyrai, aš žinau, kad jūs taip ir padarysit, kai pereisim į play-offus, aš galbūt suorganizuosiu kokį nors vieną dieną jūsų atvažiavimą į Vilnių, surasim LAN vietą, kompeškę, kur galėsit visi 5 būti, ten nufilmuosim kokį gerą video, nufilmuosim, kaip jūs sužaidžiat kokį vieną play-offų game ir padarysim kokį gerą after movie, kaip sekėsi tas žaidimas. Tai mano vienas iš planų, kas manau padės papopuliarinti e-sporto dalykus Lietuvoje. Labai tikiuosi, kad padarydamas tokį dalyką, aš būsiu kaip pavyzdys galbūt kitiems youtuberiams, kitoms mažoms organizacijoms, kad jūs tai nekainuoja tūkstančiai. Tai tiesiog paremti jaunimą, taigi nėra taip sudėtinga. Jeigu turit papildomą pinigą, paimat ir paremėt įstatot. Mano komanda Isėjui patys principė susitvarko tvarkarašius. Viską, ką aš padėjau, aš juos įstačiau ir palieku viską jiems tvarkytis. Tada ką aš darau? Streaminu
kiekvieną jų game, kaip jie žaidžia, gyvai galit kartu stebėti su manim, ten susirinka didelė bendruomenė ir kartu yra palaikymas. Tai tikiuosi, darydamas tokį pavyzdį, galbūt mes kitam sezonui pamatysime ir daugiau youtuberių. Tai jeigu esi didesnis youtuberis, įstatyk savo komandą. Nesakau, kad mes turim konkuruoti, tai tiesiog mes bendrai galime pakelti e-sporto lygį visoje Lietuvoje. Ir taip galbūt mes išausime kažkokių nematytų žaidėjų ir parodysim juos Lietuvai ir pasauliui ir galbūt sukursim žmonėms karjerą. You never know. Taigi šiam sezonui mes kaip komanda tikrai dar neieškome rėmėjų, bet jeigu jūs nuspręstumėt pabūti komandos rėmėjais, kaip individualus asmuo, kaip įmonė, galbūt norit pasireklamuoti, tai mes galime turbūt vis tiek suderinti transliacijas, kurias žiūrėjo apie 1000 žmonių gyvai ir po to game recaps ir taip toliau. Mes galim kažką turbūt suorganizuoti, bet tai nėra mūsų pagrindinis tikslas. Tai jeigu norėtum, parašykit man e-mailą. E-mailas va? Galit parašyti, susirašysim, pakalbėsim. Bet pirmas mano tikslas yra šį sezoną padaryti kuo kokybiškesnį, kuo geresnį sezoną ir parodyti, ką mes galim padaryti. Tai yra pirmiausia, komandų žaidimų streamai, komandų žaidimų recapai ir pakelti, žinoma, bendrą komandos lygį. Kaip kumšti ir parodyti, kad mes galim. Tuo labiau, kad žinom, kad Lietuvos CSGO community yra labai toksik. Ir tai mane iš tikrųjų labai liūdina, nes žmonės labai pavydi. Shoutoutas garsiausiam Lietuvos žaidėjui dabar, tai yra Beamas. Su juo susirašinėjom ir jisai pasakė, sakau, matai, kad žmonių daug kartais pavydi. Ne tai, kad daug kartais žmonių pavydi, kad galbūt gal ne jiem pavyko iššauti taip aukštai ir taip toliau. Bet jie juk nematė, kiek Beamas grindino valandų, kad tai pasiektų. Žmonės vardan to, kad rašytų komentarą, ai, jis nepažaidžia, tas nemoka žaisti, tas nemoka. Jūs įdėkite tą laiką hybridę geriau į savo tobulinimą žaidime. Ir mažiau bendraukit toksik, nes Beamo pavyzdys ir yra vienas tas geresnių pavyzdžių, kai jisai susirašė su Niko ir taip užmėskė gerą kontaktą vardan to, kad jisai pifintų su kažkom ir taip toliau. Tai kokybiškas bendravimas jūs nuves toliau. Tai va, toks planas šiam pirmam sezonui, o kitam sezonui sakau, jeigu mes surasim kokių didesnių rėmėjų, gal mes populiarinsim ne vieną, gal dvi, trys, keturias skirtingas komandas, kurios yra nusipelniusios pasaulinės šlovės. Ne, jokauju, pasaulinio pripažinimo, gal Lietuvos pripažinimo, tai lygiai taip mes suburdami ir parodydami bendruomeniai galėsime organizuoti savo mini turnyrus. Manau, mes padarysime tikrai feisite kokį nors uždarą SD Invicta turnyrą, kur dalyvaus mūsų komandos nariai galbūt kaip žiūrovai ir žmonės galės Lietuvoje kokį nors LAN party atvaryti registravę savo komandas ir ten sužaisti. Gal padarysim 2x2. SD Invicta will make it. Ir mes pradedam geltonų širdelių trendą. Geltonų širdelių ant ekrano. Pam, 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 pam. Čia buvo jų daug. Tai negativity keičia geltonas širdelės. Let's go with that. Ačiū visiems, kad esat. Ačiū, kad pasitikit. Dėkui už SD Invicta palaikymą, kurį mes turėjom per pirmuosius 2 gameus. Jų bus dar daugiau. Ir kaip visada, spaudžiam laiką, subscribe varpelį, bet ne varpą. Ir mes susitiksim jau greitai. Myliu ir iki. So I get ahead of the day, it worked for me better that way. Better go get it, you young and you able. They did not save us to seat at the table. I did it all with no help from a label.